Fixus Mobilis – projektas Pasidaryk pats. Pažink savąjį paveldą ir būdus juo pasirūpinti. Pasidaryk pats. Mėlėjai, daugelis iš jūsų gali pagristai supykti, kodėl mes kalbame apie sovietinę, nieko bendro su paveldo neturinčią ir dar nuodingą stogo dangą, kuri pakeitė galybę senovinių statinių ir net ištisų miestų istorinę išvaizdą. Tačiau, kalbant apie konkretų pastatą, kritulių daroma žala jam yra vienoda, ar tai yra kiauras šiferis, ar kokia kita stogo danga ir... Juolab, kad tokius milžiniškus plotus pakeisti ne kiekvienas turi galimybių. Tad šiandieną šioje rubrikoje mes aptarsime, kaip prižiūrėti šiferinius stogus. Fixus Mobilis specialistas Marius, labas. Labas. Nespausiu tau rankos, nes tu galėjai liesti šiferį, o jisai nieko gero net... Daro. Viso šito mūsų pokalbio esmė, pagrindinė mintis, kurią turėtum išsinešti, yra ta, kad egzistuoja dvi pagrindinės šiferio bangos. Jų nėra kažkokių begalė didžiulė įvairovė. Yra arba didesnioji banga, kurią pasimatuoja su rulete. Tada pamatysi, kad čia yra 15, čia 30, čia 45. Tai čia yra didesnioji banga. Suprantu, 15. Nuo centro iki centro. Jo. Ir tada yra mažesnioji banga. Ir čia yra viena problema, su kuria susidurėm mes praktiškai kiekvieną dieną mūsų meistrai, reiškia, turi spręsti šitą dalyką ir tu pamatysi toliau filmuke, kaip mes reiškia, su to darojame. Tai, čia va, tai va, šis pavyzdys tai va, šitas yra naujas, dar gaminamas. Taip, kur asbesto, reiškia, kur asbesto visiškai nėra, kur jisai pakeistas, tas stiklo, tas celiozės pluoštas sustiprintas kitais cheminiais. Supratau, dalykai. O čia yra ta siauresnė banga, o yra kaip pakeisti? Nu tai va, visam šitam video mes apie tai ir kalbėsim, reiškia, ką daryti tokiu atveju, kai nėra prieinamos besbestės alternatyvos. Rolandai, labai rimtas agregatas, nežinau, muzikinis instrumentas, jisai kam skirtas? Šiferis yra asbestinis ir mažoji banga. Taip, taip. Ir pakaitalo jam nėra. Aha. Realiai, nieko nenusipirksi jo. Aha. Tai mes pamastėm, kad galim pasidaryti tokį kaip ir presą, kaip ir sultim spaust, kad galėtumėm paaiškinti šitą. Jūs labai gabus esat. Prašau parodyti ir rodyti, kad jisai tikrai veiksnus, veiksmingas ir efektingai gražiai banguoja. Nusikeliam. Kelkau. Aš jūs nevalgiai šiandien. Ne, tiesiog nepatauk. Tai pasistatom šitai čia. Ir matūrių lakštą čia yra skardos. Pasidedam. Taip, pasidedam. Keliam atgal. Nugaros. Taip, pasižiūrėm, iškai pasileginam. Dabar yra čia domkratai. 50 tonų. Čia traukinį vagoną kilnuoti. Laisvai, laisvai. Kim. Nugaros. Ir dedam. Stopai čia. Štai, prašau. Be problemų nors. Jo. Taip, šitą kartą patį. Man atrodo, ar voštų nusipti, man atrodo, sukti. Nu ir va, įmbi tą dalykiuką, nu ir kompuojam dabar. Tai daryti. Tai. Iškeptas blynas. Nu, ja. Kaip gražiai. Pakaitalą turim tam mažajam šiferio bankai. Bet aš užsiknyčiau, atsiprašau. Rolandai, vieną lakštą čia vis kokį 5 minutės. Nu, pats... bet 5 minutės, nu, taip, bet taip. Per dieną gali padaryti daug. Sirenksim dabar spets rūbus. Gerai. Ir keliausim prie... Gerai. Tai paimsim tada. Jo. Kai jau rūbus. Sušlapinti, kad dulkės nekiltų, ne? Jo, dulkės. Taip?
užplūsti. Gerai, aš pašlapinu. Aš papumpuok. Papumpuok. Da. Tai nereikia naivinėti, reiškia, ant viršaus galima dėti. Jūs, kartais, ir viską, kad ir vėliau. Rolandai, be pigų jūs pasigaminot aparatą ir tai ne iš vieno, ne iš pirmo karto ir jūs dviese, kaip profesionalus inžinieriai, gaminot tą, kur dviems reikia dirbti. O jeigu žmogus paprastai, man skubė reikia, kviesti negaliu, o jūs irgi tingėtumėt visą šitą agregatą vežtis, ar įmanoma būtiniam sąlygom pasigaminti? Nu, taip įmanoma, nes tu dabar neįsi, tau meistras Kastutis parodys, kaip galima porą vamzdžių paėmus ir pasidaryti rankiniu būdu. Aišku, ne, gal ne taip greitai ir... Visiškai mano stilius, o kad kišeniai kuprinė tilptų ir bet kur galėčiau pasigaminti. Tai aš pas Kastutį einu tada. Nu gerai, eisim pas Kastutį. Kastutį, mes stovime prieš tavo sukurtą agregatą iš maždaug detalių, ką radau kieme, kad galėtume išlankstyti skardinę bangą, uždengti ant šiferinės, vietoj šiferinės dangos. Taip. Ir tu taip primityviai taip paėmė ir sukaičia metrašius, kad būtų tarpas 2-3 milimetrų. Tiesiog iki kažką, tai kad būtų, kad galėtume išti skardą. Šiaip galbūt ir vienas vamzdis, čia patogiau, va, du, padariau kokią tramą būtų. Vienas maždaug 4 cm, kitas 5 diametras, skirtumas ar turi būti abu 4, ar 5, ar gali būti 10. Būtų geriau 4, bet neturėjau, antra tiesiog tokį, va, turėjau. Tai... Patikrinai? Veikia? Patikrinau. Tik gerai, tada galim toliau tęsti filmavimą. Paskaičiavau, kad tos bangos, tas sumas ar bangos at viršūnių, apatinės viršutinės yra 6,5 cm, tai tiesiog ties tom linijom ir bandom lenkti. Lenk, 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 lenk! Į kitą pusę. Labai, pakiš, pakiš, pakiš. Lenk, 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 lenk! Tai va tenai ir va ten. Ir maždaug gali dabar, aš norėčiau šitą kitą. Gerai? Nu, du profesionalai. Ir... Uždėsiu šitą ir tada... Stalas, kur veiksmas vyksta. Dėk. Pataikėm. Bravo. Dar lengviau ir greičiau negu su Rolando tuo agregatu, kur ten 5-6 žmonės turi kelti jį, transportuoti. Dar čia biški mažesnė, darėm lapai. Originalaus dydžios truputį didesnis, kol būtų truputį ir sunkiau. Šiukau. Taip, teisingai. Ten labai rimtas pramoninis. O čia rankinis. Du vamžiai, du varžtai, du spaustuvai ir vienas skardos lakštas ir 4 rankos. Ja! O kodėl sovietiniais laikais buvo tokia populiari šiferio medžiaga, kuri dabar jau nustatyta, kad jinai yra kancerogeninė, pavojinga gyvybė, sveikata ir panašiai? Jinai yra lengva tiek, kad būtų su jie patogu dirbti, nereikia ypatingo pasiruošimo, ant kažkokių buvusių skiedrų, ant buvusios kardos, bam, bam, sumėtė į didžiulius plotus, uždengiai ten be jokių kažkokių, be jokių ten, reiškias, mokslų didelių galima uždengti didžiulius plotus. Atspari karščiui, šalčiui, UV, reiškias, tiem užšalimo ciklam ir laiko, vat, nuo dabar, nuo ten 50 metų iki dabar, bet... Jinai turi vieną ingredientą, kuris yra priskiriamas pagal pavojingumą gyvsidabriui ir arsenui. Tai yra, nu, realiai
jisai yra visiškai nematomas, jisai, jo poveikis pajuntamas tik taip pat 30-40 metų, kas tau, ta prasme, iš šio laikinės perspektyvos žiūrint visiškai neaktualu. Atrodo, dirbi, darai ir tiek. Tie plaušeliai, kurie įstringa kvepavimo takuose ir paskui ilgalaikiai perspektyvoje sukelia to visokius tos susirgimus, apie kuriuos gali pasiskaityti, apie kuriuos nekalbėsim. Tai jie pasklinda tik tais tada, kai fiziškai, mechaniškai apdoroji, kai daužai, jeigu mėtai nuo stogo, jeigu pjauni, jeigu šluoji, jeigu viską numeti ant keluko ten kažkur, tai va čia yra blogas dalykas ir, ta prasme, ir net jeigu sugalvoji su kercheriu stogą nusiplauti, tai viskas tas pasklinda ir paskui žoliapjovė, reiškia, spjauni kiekvieną kartą, garščiui esant, tie plaušeliai kyla, nekyla ir tu, ta prasme, tik taip po labai daug laiko tas pasekmes gali pajusti. Kai lietus lyja, įvairias samanas, visokias, reiškia, ta atpleišėjusi, suaižėjusi, asbestą, jį irgi geriau nenaudot to vandens ten surinkto nuo asbestinio stogo kažkokiam grindim plauti ar dar kažkokiu. Va taip tiesiog sąmoningai turėtų omeny, kad tau, reiškia, reikia jį anksčiau ar vėliau pasikeisti, o iki to laiko prižiūrėti. Sakyk, kokie populiariausi pažeidimai šiferinio stoguose? Tai dažniausiai būna skylės ir skilimai. Būna skilimas, būna, nežinau, nuo akmenų paukščiai skrenda metą ir... Medis būna nuvirsta. Pradėkime nuo mažos skilutės, ką daryti su ją? Šitą skilutę galim su vandeniu spariu hermetiku ir tinkliuku už... Ai, va šito, dviem. Tai galim paimti mažesnį, tinkliukas įvairesnį. Čia, sakykime, būtų didesniam kažkokiam skilimui, gal galima platesnį pamanoti. Galiu aš padėti? Tai gali pat ir padaryti gal, va tada, pavyzdžiui... Aš norėjau tik padėti, dabar jau darbinai pilnai, ne? Pilnuojate, tu gerai. Čia yra hermetikas. Gali naudoti teptuką, bus patogiau. Negaila, jis naujas, gražus labai, ne? Gerai. Ar reikia nusiurbti, ar reikia spiritų nuvalyti, ar galima tiesiog tepti? Jeigu čia būtų, tarkim, va, tas asbestinis šiferis, tai geriau nieko nedaryti, nieko, ne jokiais abrazyvais. Tepti jo... ir nekvepuoti. Aš atpjausiu. Taip, padėkite, prašau man. Oi, kaip paprasta, viskas. Gerai, turime stambesnį įdužimą, irgi panašus principas, tiesa? Čia yra, tarkim, didžioja banga, galim nusipirkti parduotuvę atitinkamą banguotą šitą lapą. Tai galim išsipjauti atraižą ir uždengti nuo viršaus į silginį. Išsipjauti? Išsipjauti iš naujo lakšto. Medinius susipjovęs pagaliukus. Taigi, tu... Palaikyk, prašau. Aš nesitikėjau, kad taip greit galiu. Laikyk. Kaip jautiesi? Pasportavęs jaučiuosi ir tikrai tikėjus bus sudėtingiau, net malonu. Kaip kokį kietą vaflį. Atlikusi ruožą, tai norėčiau pamatyti, kaip elektrinis pjauna. Kliuk. Super, super kreivai pjaunė, aš to pasakysiu. Ačiū. Žinau, mechaninių žymiai gražiau, dailiau. Taip, tikrai tavo. Šitą lakštą reikėtų kuo aukščiau atstovo, kad nematytų tavo darbo, niekas. Kaip sakoma. Jo, su rankiniu pjūklu visą tiesiau ir gražiau. Matas atskirto, vat, mechaninių ir elektrinių, nu, tai, kaip... Čia pas tai kaip apgraužtas, žinau. Nu, toksai kaip. Dėl toks. Ilgas medvarštis ir koks storis turi būti ir į... Nu, štai atnaudojam tokį 10 cm ir savaime su grašteliu, nes kad galima per grašti. Nes tikrai gegnė yra virštui bangų. Tas atstumas tarp virštojos bangos ir gegnės yra nemažas, tai reikia gana jų. Supratau. Stumėm. Dar, pakelt savo. Va. Reiks tą iš... Išsukti pilnai, nes jis iš tikrųjų turėtų išsukti ir... Aha, ir iškišti. Opa! O gal dėl grožio sulyginam? Jo, sulyginam. O, kaip...
Ir gražinom medvaržius į savo vietas. Na, truputį pasigirs ir užtenka. Super, bulai mane erzina šitas vaskilimas. Ką su juo daro? Tai jau toks kilimas reiktų pakeisti... Taip, aš tingiu jau pjauti su to mechaniniu ir tau nesiūlau dulkinti mūsų stalo daugiau. Ką galima paprasčiau? Tai iš principo reiktų... Sakim, primityviau, bet efektingai taip pat. Pakeisti visą lapą, bet jeigu tarkim mes jo neturime, tai kaip išeiti galima... Dabar va, mes turim tokią... Foliją tik storesnį. Taip, ir bituminę. Bituminę. Ja reikia kaitinti... Taip, geriausiai šiaip ir patikiškai prilimpa, bet geriausia, galėsim pakaitinti. Taip, ar viskas? Taip, galim bandyti jau, gal ir visu. Įgauna formą bangos su minimaliom pastangom. O, kaip gerai. Drakono nugarą. Bet tu sakai, kad reikia užlenkti, ar ne? Va, dabar biškį galim prikelti. Ir tada jau tikrai busim garantuoti, kad jinai, kad ne... Šita... Man atrodo, jinai lengvai nepasilenks, sakai. Oi! Va. Visai skaniai. Taip. Man atrodo, panašiai. Kestai, gražiai mes čia sulopiam ir tris skirtingus skilimus ir lūžius, bet erzina mane šitas va, ruožas. Galėtume mes pakeisti naujų lakštų? Taip, galim. Gerai, nuo ko pradėti? Turbūt atsukti. Taip, bet čia galim turėti omeny, kad čia yra danga dengta iš dešinės į kairę. Tai reikia atlaisvinti tris lapus. Viršutinį ir kairiai, nes jie prispaudė yra šitą lapą. Aha. Tai tiesiog atlaisinti atsukti. Taip. Taip, tą reikia pilnai išsukti. Ta pilnai? Taip, jisai prisukęs yra šitą. Apa. Jums tau padėti. Nepasikia. Tenais to. Taip. Taip. Taip, galim bandyti dabar ištraukti. Gal jau nieks ne... Saugot pirštus. O! Griūna stogas, ką darom? Konstrukcija lūžta. Atsargiai šitas gali vat, visiek per spijavimą. Neškis namo įsirėmės. Gerda. Keliam. Taip, dabar va, taip vat jie. Reikia šitas tris. Turim. Apa. Vartame gyvojam su... Ai, į skilutės galim patakyti? Jo, tai va šitas gyvojas su praeitų lapu, tai ir turėtų... Tu... Dabar galim jau... Ne, matau, va, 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 tu. Turim. Mano. Lengvai, paprastai ir greitai. Rolandai, laukia dar vienas toks gyvybei nesaugus iššūkis. Tai nuimti lakštą, lakštus išvežti ten, kur jau žmonės turi kompetenciją likviduoti, utilizuoti šitos šiferius. Esame prie krašto, nes pradžiau visą laiką
lengviau ardyti. Pašlapinama, ne? Jo, būtinai. Gerai. Kas dako prie asbestinio šiferio visada iš karto... Reikia apžiūrėti turbūt, ar vynis neįkalti, reikia ištraukti. Šiuo atveju mes turim makrofleksų. Pripurškė visur va šitą brūdą. Tai dabar pašnekėsime apie tą makrofleksą. Galim šnekėti, aš pilstau ir mėginu prašlapinti visą tą makrofleksą, išpurenti, kad minkštesnis būtų. Žmonės galvodavo, kad su makrofleksu yra geriau padaro, priklijuoja tą lapą ar užtaiso skylės, bet tai ne, niekada nedaryt to. Nes dabar, pavyzdžiui, bus kažkur viduj pripurštas ir mes norėsim pakeisti jį, tą lapą. Jis teks gabalais įkrauti į maišą, ne? Kokia bus didžiulė problema, variksim prie jo, kol mes jį atplėšim nuo to makroflekso. Taip. Bet, Rolandai, gal nekarksėkime anksčiau laiko? Pavyks! Nu, tai pavyks, tai pavyks. Taip, dviese esame, vat, gal ir visas lakštas nusiims ir makrofleksas jau yra pasenęs, jau sutrūnyjas, tikiuosi. Aha. O, matai kiek problemų, dabar žiniai, nulip, yra pripūsta ir dabar pripūčiuką išlaisime, Vartoj, dabar aš jau. O, aišku, geriausia, tai jos dėti ant kažkokios tai plėvelės. Tam, kad dulkės nekiltų į orą ir kad nekrapuotume mes ir kiti. Gerai. Ir transportuojam pirmą. Tik vieną lapą, aišku, nereikia, bet reikia po keletą lapų jo. Taip supakuos, supliūrumą. Jo, dabar jis yra daugmas nebepavojinga. Ir galima nešti. Galima nešti. Palauk, šitas dalykas, nu gerai. Testak. Esame palėpėje. Atsirado properšo tarp lakštų. Ir belė kaip lyja, liūtis ir vat, vanduo patenka, ką daryti, kaip pastumti, užfiksuoti ir panašiai padėk, prašau. Tarkim, neturim galimybės mes iš stogo užlipti ir dabar bet galim šitoj situaciją ir iš vidaus nuveikti, vat, šitą lapą užslinkti. Gerai, tai kur jie, ar viršutiniai slink žemyn, ar šitą, bet reiks problemuoti tą, kad jį prispaudžia trys šitie šone esantys lapai, tai juos reiks prikelti ir tada paslinkti virš. Wow, tai medvaršiai iš tos pusės. Jis jau nuslinko, reiškia, kad jie yra pakankamai atsipalaidavę. Aš pakelsiu, o tu tada pamėgink pristumti, gerai? Tai tavo reiks iš tos tris lapus pabandyti vienu metu. Va šitos, va. Taip, prikelti. Čia sujungimas, kur sugulam. Truputį aukščiau gali, kad aš to pirštų neprispausčiau, galiu aukščiau. Laikau. Va, pabitki. Opa. Labai gerai. Puikiai. Bet yra galimybė, kad vėl nuslinks. Ką daryti? Tai galim padaryti tokį metalinį kabliuką, tiesiog ir iš apačios jį pritvirtinti. Tu tarsi nuspėjai mano klausimą. Tu jau pasiruošęs ir medžiagas, vat, ir netgi nusibraižęs. Tai atskrido žuvėdra ir su ją ką darom? Pjaunam. Tu nenori man padėti, man nėra lengva laikyti tą kraštą. Reikia pakreipti, o taip atskreip, pat šitaip ir bus lengviau. Tai va. Aš tik gal nepalaikysiu, kad mane nepalaikysiu. Va tą pasimėsiu dalį. Oba! Man gražesnė šita. Gerai. Tai galim dar sutvirtinti ir perlinkti per pusę, kad būtų toks tvirtesnis. Ką tvirtinti, ką lengti? Tai dvigubą padaryti. Ai. Paimti. Čia kad ir su repliam kokiam, ar tu turi būti stipras, ar pirštis stipras. Kes, tu perfekcionistas. Negi vieno sluoksnio nebūtų užtekę. Čia cinkuota danga, jinai yra amžina kaip šiferis, jeigu nelipi jos. Gal ir būtų užtekę. Bet kad... Reikės ją ploti su plaktuku ar... Tai galim tiesiog suspausti, su rankom galėtume suspausti ir gerai. Ir to turim replės. Mandros tavo replės, pirmą kartą tas matau. Čia toks kartai skirtas. Ir dabar galim pasidaryti tokį
kad užsikabintų. Šiferis tokia kaip ir... Kabliuką. Kabliuką. Bandom, aš niek nesuprantu kol kas. Tai mūsų dabar reikia šitą lapą. Tai dabar prikeliam... Prikeliam. Kad jį užkabinėm. Jo kraštą užkabinė. Ir tada aplink... O dabar, čia sakykime, ant grebėsto. Ant grebėsto. Galim jį prisukti dabar su... Ir jisai vat... Su medvaršiu. Pabalai. Vau. Wow. Bet tai kiek išvaistė metalą, žiūrėk, galėjom pusę išnaudoti. Turiu galima atkirti ir kitą. Na, vat, teisingai, prašau tvariai žiūrėti į darbą. Iš tikrųjų, net kabliukų nebūtina buvo, čia vat šito liežuvėlio, jį prisukė šitą atpjauni ir gaunasi antras kabliukas. Ir jisai kabliukas, kabliukas. Ir lankėme nekto matys. Viskas, ne, bet jisai dar dvigubai stipriau laikys. Ir vėl. Kadangi žūtbūt reikia keisti šiferinį stogą. Kai matote, kad šiferis jau atsisloksniuoja, atsiranda atlaišos, tai reiškia, kad tas lakštas jau nėra sandarus ir didelė tikimybė, kad pavojingų sveikatai asbesto dalia jau sklando ore. Patiem keisti, utilizuoti nerekomenduojam, lai tai daro kompetentingi tai išmanantys žmonės. Saukite savo sveikatą ir taupykite laiką. Bet vat ką patarčiau keičiant šiferinį stogą, tai pasinaudokite galimybę sugražinti savo pastatui autentišką stogo dangą ir išvaizdą.